Baltišės House pristato. Kuo gali nustebinti ateities prekybos centras? Kruopščiai integruotas į regioninio parko kraštovaizdį. Kuriamas bendradarbiaujant su Balsių gyventojais. Bendraujantis, draugiškas bei patogus prekybos ir paslaugų centras Žali. Energinis efektyvumas, darna, ekologija. Visa tai ir dar daugiau atspindi tvariųjų pastatų poveikio aplinkai standartas BREEAM. Apželdintas stogas ir fasadas kompensuos prekybos centro užimamą natūralų gamtos plotą. Skatins biologinę įvairovę ir sukurs aplinką tinkamą gyventi paukščiams bei kitiems gyvūnams. Pastatas pasižymės naujos kartos inžineriniais sprendimais. Lietaus surinkimo ir nusodinimo sistema sugers lietaus vandenį ir jį išvalius sugražins žemei. Gelmių šilumą akumuliuojanti geoterminė jėgainė užtikrins rekordiškai mažas energijos sąnaudas, padėsiančių Žali tapti pirmuoju Baltijos šalyse taupiausiu A+ energinio naudingumo klasės prekybos centru. Žali kuriamas, naudojant skaitmeninio projektavimo sistemą BIM. Jo metu valdoma visa statinio informacija skirtingais gyvavimo etapais, nuo projekto iki rezultato. Detalus Žali modelis leis rūpestingai prižiūrėti pastatą visą jo gyvenimą. Nauja žiedinė sankryža, dviračių ir pėsčiųjų takai sumažins transporto spūstis bei pavers prekybos ir paslaugų centrą lengviau prieinamu miesto gyventojams ar svečiams. Čia bus galima rasti elektromobilių įkrovimo ir dviračių taisymo taškus. Išbandyti pirmąją Lietuvoje velotrasą. Žali bendraus ir kvies bendrauti. Viduje plauks jaukios erdvės. Harmoningi aplinkos triukšmo mažinimo ir tolygaus apšvietimo sprendimai, kurie pavers kiekvieną apsipirkimą ar tiesiog susitikimą prie kavos puodelio malonę tradiciją. Prekybos ir paslaugų centras Žali. Ateitis jau čia pat. Ir ji labai žalia.